Iš laiško žydams. Broliai, tai išsilaiko brolių meiliai. Nepamirškite svetingumo, nes jo dėliai, kai kurie patys to nežinodami, buvo prieimę viešnagin angelus. Prisiminkite kalinius, tarsi patys būdami kaliniai. Prisiminkite skriaudžiamosius, nes patys tebesate kūne. Te būna visų gerbiama santoka ir nesuteptas santokos patalas. O ištvirkelius ir svetimautojus teis Dievas. Gyvenkite be godumo pinigams, būkite patenkinti tuo, ką turite, nes Dievas yra pasakęs, niekad aš tavęs nepamesiu ir nepleisiu. Todėl galime su pasitikėjimu tarti, Viešpats, mano gelbėtojas, aš nebijosiu, ką man gali padaryti žmogus. Atsiminkite savo vadovus, kurie jums paskelbė Dievo žodį. Įsižiūrėkite jo gyvenimo pabaigą, sekite jo tikėjimu. Jėzus Kristus yra tas pats vakar ir šiandien, tas pats ir per amžius. Tai Dievo žodis. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano, ko man bijotis. Viešpats gina mano gyvybę, ko man drebėti. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Jei prieš mane stotų kariuomenės pulkas, širdis mana nedrebėtų. Jei ir karas man būtų paskelbtas, vilties neprarasčiau. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Jis mane slėps savo pastogiai, nelaimėje atėjus, globos mane savo būsto slėpiniai, iškels ant uolos. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Tavo viešpatie veido aš ieškau, nuo mane savo veido neslėpki, savo tarno rūščiai šalin nevaryki, tu mano pagalba, manęs neatmeski. Viešpats mano šviesa, gelbėtojas mano. Aleliuja, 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 aleliuja. Palaiminti, kurie Dievo žodį išsaugo geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Aleliuja, aleliuja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Karalius Erodas išgirdo apie Jėzų, nes garsas apie jį plačiai sklido ir žmonės kalbėjo. Jonas Krikštytojas prisikėlė iš numirusių ir todėl jame reiškėsi stebuklingos jėgos. Kiti tvirtino, jis Elijas. Dar kiti sakė, jis pranašas, kaip ir kiti pranašai.
Tai išgirdęs Erodas nutarė: Jonas, kuriam aš nukirsdinau galvą, tai jis prisikėlė. Pats Erodas buvo įsakęs suimti Joną ir laikė jį sukaustytą kalėjime dėl savo brolio Pilypo žmonos Erodijados, kurią buvo vedęs. Jonas mat sakė Erodui: nevalia tau gyventi su brolio žmona. Taigi Erodijada neapkentė Joną ir troško jį nužudyti, tačiau negalėjo, nes Erodas Joną bijojo. Žinodamas jį esant teisų ir šventą vyrą, ir todėl jį saugojo. Girdėdamas Joną kalbant, jis blaškėsi, tačiau mielai jo klausydavosi. Proga pasitaikė, kai Erodas švęsdamas savo gimimo dieną, iškėlė pokylį savo didžiūnams, kariuomenėms vadams ir Galilėjos kilmingiesiems. Erodijados duktė ten įėjusi šoko ir patiko Erodui bei jo svečiams. Karalius tarė mergaitei: prašyk iš manęs, ko tik nori, ir aš tau duosiu. Ir jis prisiekė: ko tik prašytum, aš tau duosiu, kad ir pusę savo karalystės. Tuomet jį išėjusi paklausė savo motiną: ko prašyti? O ši tarė: Jono krikštytojo galvos. To įskubiai atbėgusi pas karalių ėmė prašyti: noriu, kad man tuo jau duotum dubenyje Jono krikštytojo galvą. Karalius labai nuliūdo, tačiau dėl savo priesaikos ir dėl svečių nesiryžo atšaukti jai duoto pažado. Jis taip pat pasiuntė budelį ir įsakė jam atnešti Jono galvą. Šis nuėjęs nukirto Jonui kalėjime galvą ir atnešęs ją dubenyje padavė mergaitei, o mergaitė atidavė ją savo motinai. Tai išgirdę Jono mokiniai atėjo, pasiėmė jo kūną ir palaidojo kape. Girdėjote Viešpaties žodį. Dėl žodį pamatino mūsų kaltes. Šios dienos pirmas skaitinys iš laiško žydams iš tiesų yra nuostabus. Jeigu turite kas laiko, galite jį ir atskirai paskaityti. Ir jisai mums kalba apie keletą tokių labai esminių mūsų gyvenime principų, tokių dalykų, be kurių mes kaip krikščionys negalėtume būti vadintis krikščionimis. Toks tarsi atrodo iš pradžių toks taisyklių sąrašas, tačiau tai kalba mums apie tiesą, kuri nesensta, amžiną tiesą. Šitame chaotiškame gyvenime, kurį mes gyvename, vat šita tiesa mums kaip krikščionim tikrai leidžia būti krikščionimis ir leidžia suprasti šitas esminės tiesas. Nesvarbu, kur mes būtumėm, ar mes būtumėm nustumti visai į visuomenės pakraščius, be šitų tiesų mes negalėtumėm būti krikščionimis. Ir tai yra pagrindinė ir esminė krikščionio tiesa, tai yra meilė. Broliška meilė, seseriška meilė. Jinai reikalinga mums kaip oras. Mums būti bendruomenė, mums būti šeima, tikinčiųjų šeima. Ir jeigu mes negyvensime šituo principu, tai mes tikrai būsime kažkas, bet ne krikščionis. Ir labai paslaptingai galbūt jie skamba žodžiai, kad patys to nežinodami mes buvome priėmę viešnagin angelus. Kai Paulius patyrė savo atsivertimą, Jėzus jam sakė, sako, kodėl mane persekioji? Nes kiekviename brolyje, kiekvienoje seseryje turbūt mes turėtumėm kaip krikščionys atpažinti, kad tai yra taip pat ir Kristus tame žmoguje. Ir jeigu mes atpažįstame, tai ačiū Dievui. Ačiū Dievui, kad mes matome daugiau negu vien tik tai žmogų, arba matome žmogų, kuris mums nepatinka, kuris mus erzina, kuris galbūt kitaip atrodo, kitaip kalba, kitaip kvepia, bet tai yra,
tai yra tas pats Jėzus įvairiausiais pavidalais pasislėpęs. Mes ateiname švęsti mišių ir taip pat sutinkame Jėzų paslėptą po pavidalais. Taip pat ir mes kasdienybė jį sutinkame paslėptą po kitais pavidalais, po kitais drabužiais, po kitą išvaizdą. Bet tai yra ta pati meilė, kuri mus jungia ir kuri mus mokina mylėti ir priimti. Jeigu galime priimti ir pajėgti, pakęsti kitus žmonės, tai mes mokinamės mylėti patį Jėzų. Paštalas Jonas tą patį sako, mes negalime sakyti, kad Dievą mylime, bet nekenčiame savo brolių. Sako, esame melagiai tada. Jeigu norime pasitikrinti ir iš tiesų mylime Dievą, tai tas lakmuso popierėlis yra kitas žmogus. Jeigu jį pajėgime mylėti, reiškia, tada galime sakyti, kad mes ir mylime Dievą, kurio nematome. Jeigu mes sugebame mylėti tą, kurį matome. Antra tiesa, tai yra mūsų gebėjimas arba negebėjimas, žinoma, susitvardyti, rodyti kantrybę, pakęsti kitus. Ir mes turime parodyti ir atjautą, ta prasme, kad parodytume ir taip pat, kad mes galime išklausyti kitą, galime kentėti su kitu, galime atjausti kažką tai. Šalyse, kuriuose atjautos rodiklis yra smarkiai kritęs, tokiuose šalyse, kuriuose eutanazija yra įteisinta, įtvirtinta, tyrimai rodo labai akivaizdų visuomenės susvetimėjimą. Visuomenė, kuri nebeturi atjautos silpnesniam. Ir tai yra mums reikalingi tie silpnesni žmonės. Mums reikalingi tie, kurių mes negalime suprasti, kurie mums atrodo kitoniški, keisti ir taip toliau. Jeigu mes mokinamės juos priimti, juos pakęsti, jais rūpintis, juos mylėti, tai mes tada auginame savo tautos tą rodiklį mūsų širdyje. Ir paskutinė tiesa iš šito Dievo žodžio, ką mes girdėjome, tai ištikimybė ir pastovumas mūsų tikėjimui. Ir geriausias pavyzdys tai yra pats Jėzus, kuris yra tas pats vakar, tas pats šiandien ir tas pats amžinai. Ir jeigu mes stengiamės likti ištikimi mūsų tikėjimui, tai mes tikrai esame tie Dievo vaikai, kuriems yra duota ta malonė ištverti gerame. Ir kai stengiamės gerbti šitus principus, šitas tiesas, mes tikrai galime žinoti, kaip šiandien mat girdėjome šitoje ilgoje istorijoje apie Erodą, apie Jono Krikštytoją, šitą pasakojimą. Erodas girdėjo Dievą. Erodas išgirdo šventosios dvasios kvietimą, nes jisai klausydavosi Jono. Ir tylutėliai jisai išgirsdavo tiesą iš Jono lūpų. Ir vat Jono raginimas jį atgailauti sukėlė iš tiesų jame tokį konfliktą. Ir buvo galutinis Jono atmetimas. Jisai galų gale išsigando žmonių nuomonės, pabūgo kitų, ką jisai buvo sakęs. Ir iš tiesų daugiau sekė minios nuomonė. Mes krikščionys nesame bando žmonės, bet esame tie, kurie esame pašaukti liudyti tiesą. Tiesa nebūna smagi, kaip ir Jonui Krikštytojui, tai tiesa kainavo galvą. Bet už tą tiesą jis nebijojo atiduoti net savo galvos. Taip pat ir mes kiekvienas esame kviečiami būti kaip tas Jonas Krikštytojas. Nebijoti prarasti gyvybės. Šiandien švenčiame Agotą, kuri taip pat nebijojo prarasti savo gyvybės. Sakoma, kaip Dievas sako, Jėzus sako,
Bijoti reikia ne tų, kurie gali nužudyti mūsų kūnus, bet tų, kurie gali pražudyti mūsų sielą, mūsų amžiną gyvenimą. Tokia yra krikščioniško gyvenimo laikysena - būti tiesoje. Ir kartais net ta tiesa gali turėti kraujo skonį. Bet iš tiesų Dievas yra su mumis ir mums nėra ko bijoti, nėra ko bėgti nuo tiesos, pasilikti tiesoje ir liudyti ją. Nepaisant, koks būtų priešiškumas iš visuomenės, iš aplinkos, Dievas iš tiesų myli jį sekančius. Žmonės, tas, kuris taip pat atidavė save, kad mes turėtumėm gyvybę, kad jos apšiai turėtumėm, nes jisai yra mūsų tikroji duona ir tikrasis maitintojas. Amen.